TV laidų kūrimas. Montavimas. Transliavimas. Reklaminių ir kitų vaizdo klipų kūrimas. Reportažų filmavimas. Susidomėjai. Tuomet žiūrėk toliau. Aš Saulė. O aš Uosis. Tereta, tereta. Jaunimo centras ieško. Kūrybingų. Balsingų. Atsakingų. Perspektyvių. Energingų. Ir viskuo besidominčių žmonių. Kurie nori išsireikšti, kurdami vidį. Klausyk atidžiai. Klausyk atidžiai. Biografas arba operatorius. Žurnalistas. Kuris užduoda klausimus. Montažistas, kuris viską sudėlios į savo vietą. Tapsi kūrybingos komandos dalimi, kurios idėjas bus varamoji viso proceso jėga. Jei matai save mūsų tarpį, susisik su mumis. Kontaktais nurodytais po video. Pasitikėk savimi ir tu sugebėsi. Laikinkit. Šerinkit. Followinkit. Subscribinkit. Dar kažką tai. Komentuokit. Tai tiksliai. Bet svarbiausia, ateikit pas mus į jaunimo centrą. Centra. Aplankyti mus. Taip, pasimatysim, pasisveikinsim. Su jumis buvo Saulė. Ir Uosis. Ir mes jums tariam. Ate.